kakelsiu tinkliūtį, pelkį, a upį, tada reikalings tilts. Jei pelkį kluojami rasta, tai jį medgrinda. Jei upės brastai pakrašę grindžiam akmenimis, buočių vadinamas kūlės, tai jį kūl grinda. Šį kelią tarnavo susisiekimų ir tarp pilių įgulų, tarp kaimų, kadangi daugiausia kūlgrindų į prie piliakalnių, į Alkakalnių, kūlgrinda galėjo būti tom slaptuoju keliu, kad priešą nerastų prieima prie pilių iš šventų veitų. Kūlgrinda žemaitiška, kaip žinau, tai yra žodžiunginis kūlis žemaitiška yra akmuone, ne kiti kaip kirčių, matau, ne kirčių, ne kiti kulis, žinokit, ne kulis ir biškai kitap yra. O kulis yra akmuo, akmenims grįst kelias senovė, žemaitė akmenims būdavo išsigrindinti kelius savo slaptus, kad galėtų praeiti pro pelkės. Mes turim kulgrinus tris atkarpas šį. Ir esam atkarp pirmojo atkarpu, kad per upelį pabraidysim, nereikia labai giliai brist, nes antroji atkarpu jau tokį gilesnį bunką, ar tas gilis pabūt, tai net tokį pažastų sukylim, priklauso labai nuo metų laiko, kada vundų pakylim, kada vundų nusileid. Čia ir tas kelias ar dviejų piliakon, tarp paršpiliaus, šalia buvo ir užkilom, tu paršpilis jau kryžiuočių kronikos tris kartus paminės į Medvėgos. Medvėgos yra iš viso apie 20 kartų paminės kryžiuočių kronikos, tai galėdavo čia susisiekti ir įgulas tom slaptų keliu. Ir galėjo paprasčiausiai žmonės praeiti. Pirmi žmonės būdavo riboženklius sumergdavo, paskutinis išėdams ištraukdavo, nes kelias biškai ant savingiūt yra. Ir nežina, kad nuės į šoną, kad žingsnis į šoną būdavo nuo 6-8 metrų dumblą. Gali nuburbuliuoti. Basom klampuojam Sietuvos kūlgrindą. Šiuo metu Sietuvos kūlgrindą sudaro 3 atkarpas, kad tuos išsirikiaun beveik įveina linija. Todėl manoma, jog tai ir tuo pačią kelią liekanas. Brendami pelkį, iškuodami pirmuosios Sietuvos kūlgrindas atkarpos. Čia va pro čia įlendam. Vundė nukšils dabar, kaip tik. Girdi, vandeselė, juk gali. Anam, pavėzėsim, kokį jūs trūpnę esu. Žiūrėkia, čia ta, kur praminės, kai su buldozeriu. Na. Labą dieną. Kažkaip akmens neužėjau dar. Pasakys, kada po biščiuką. Su baltakuojus ir galėjai birš per to, nebijau. O kitą sunkę parėmė. Jau čia akmenis ant kojų. Tai žinai, po derės būtų irgi pasimėtis. Žirgai šiai. Nu va. O tu įsivaizduoji, kad pukėti su visą šarvas turėjom čia praeiti. Na, dar sakiau. Jis šarvutį kepurę pasijėmė. Arna, man rodas, neaptenkam jau. Po mažu, bet neaptenkam. Tas kryžiuotis dar tarsigena. Neįtikėtins jausmas, kad pelkės vidury staigia po kuojum pajunti tvirtą pagrindą, kūlės grįsta grindinį. Basuom apčiupinėdami nelygų grindinę paviršių, kuri šimtmečia skaičiaun savo istoriją, keliaujam pirmąją Sietuvos kūlgrindas atkart, kuri į 250 metrų ilgį. Kūlgrindas plotis siek nuo 3 iki 8 metrų pločia. O, čia akmuo. O, skirtinga tas plotis iki 3 metrų, iki 6 metrų. Nu, jau augalų išaugo, čia ne, tu nebuvo. O, jau 2 metrai yra?
Nu va viskas, 3 metrai. Nes kitur stripsiu iki gal sūnum. Vien žodžiu, galim praeiti dronce. Svarklės pravažiūdavo. Suvežimas paskui čia atlaidus važiūdavo žmonės. Iš požiūrės čia pripata požiūrė ir įtverus į atlaidus. Į svarklės čia per ton upelį pravažiūdavo. Tai pirmoji, dar 1899 metas rusų archeologą Fiodorą Pakrovskę prašyta Lietuvos kūlgrinda. Ten kūlgrinda galėjo pravažiuoti keturkinkė, bet nedaug dėvę nukreiptum į šuoną, tai prasmektum. 1903 metas čia keliavo žemaičių senovės tyrinėtojus Liudvigs Šivickis. Pats vežimų pervažiavė Sietuvą, giliausio veito, vanduo siekęs arklių šuomis. Vadinam sliūns, jums aplingų esam čia ką važiuom. Ir apėdom tokių pivykį visą laiką nebuvo niekį jokį, čia takų nebūdavo. Eim strypo, pasibaksnuok čia man. O, čia akmu. Svarbu mūšiai, kad vėlyvnešys nežūtų, vis kiti dzenių. 19 amžiui žemėlopėse Sietuvos kūlgrinda pažymėta kaip dalis kelia kaltinėna atvera. Vietinės žmonės dai dabar prisimin, kaip kūlgrinda iš požiūrės važiavė netverus. Kažiai, tu upelių gali perplaukti, ne? Esam plaukę kažką dabar. Nu, nuseng žalti savo vasaras metai karštas, nežinau, jis tas akmuo toks, šiaip tokiai pelkė akmuo yra baisiai keistas jausmas. Tu nieko nedėjai dar, ne? Kažkap neprikuo, ne? Jo, taip atrodo, niekaip nesuderinams dalykas, pelkės ir akmuo. Pasididžiavimas yra labai didelis. Nes žmonės gyvendami tokio peklo, tokius raistus. Ons turėjo būti universalus ir išradimas. Galiu pasakyti tik tai vieną, kad iš tikrųjų žiauriai žmogus tokioje vietoje jauties pažeidžiams. Tu nesupranti, ką darai, nežinai, kur eini, nes tu gali pasukti į kairį į dešinį ir kairį į dešinį gali būti labai giliai dubė. Kulgrinda, kaip pačiu pisukuoja spado kūlį, tai kaip dyva kokie. Reik pasididžiūti mūsų protėvių išmintėm ir kaip apie mūsų kraštą pasako, kad čia sunku buvo pragyventi panašiai, bet nieks nekreipdėmės, kad 70% miškų buvo, kad vandens lygis buvo aukštesnis, nereikėjo kelių pelti. Kulgrindas pelkis pasidarydavo, visus eis susiekėms vondinių žvėrių takas, užtat į žemai toks turėjo žemus. Ir čia buvo didelė vega gyventi. Pilnas drėvis buvo bičių, medaus turėjai, kaip mes dabar vat, pristalo tora. Buvo grybų mišką pilni. Ir čia žmogus jautė saugus. Tūkstančius metų žmogus jautė saugus harmonijos su gamta. Kryžiuočiai visi bombintų žemai 200 metų. Ten jums sakė išgyventi žmonėms. Žmonės sakė, ta didelė labą pagarbą ir sugebėjo žmonės išgyventi. Dėl to sako, užsispyrys žemaisė, toks. Va tu nuvažiau į Dzūkiją. Į tuos miškelius, kur yra smiltis, ir tu ten buvo užsispyręs. Jeigu, jo, ten užsispyrimo vietas. Da, kartai rodo, kad žmonės taikės prigamtos gyventi, o dabar gamta taiko prisavės. Buvo pelgis, buvo raista, pasidarė kelius takus, ką galėtų pasislėpti nuo kryžiuočių. Visi vizu, ten subėga visi kryžiuočių, tai pelgis. Jeigu neįtum takį atrado, apgintum siaurą taką, plotą jį daug lengviau. Patiems žemaičiam apeiti iš vieno piliakalinį kitą, pasidaryti kelią per pelkį. Gal jie dar specialiai, kad ir karo sumetimais ir toks slaptas kelias. Neįdo tą kūną kiekvieną dieną. Man buvo ekstra atvės per praeitį. Pasak Česlovo Skudabo, žiemos metu mesdavo akmenis. Kiek per tos žymos metų, aišku, mes dar jau vasaras metam per kraštą, žymos metų aš suprantu, kad ant ledą, jeigu šaltą žymą, per vidų ir jos gali pradėti mesti rami. O iš tų kraštų gali ten vasaras metą, ne, mestis. Ne, tas buvo, o kiek tų sezonų, kiek čia, per mes, aišku, nes neišsiklosti kelių.
Bet mes nežinom, tai nei tų žmonių pajėgumų, nei tų kiekvienų ant buvo. Kaip tu sakai, vat, kulgrinda buvo 4-6 metrų pluotį. No. Tai niekaip tu neprimesi akmenų, kad jie neišsklistų, jie neišverstų. Reiškia, turėjo būti sukalti kažkokie tuolai, ar ažoliniai, kokie jie ten bebūtų. Turėjo primesti žabų, medžių, gelmų. Nes vis tiek kažkas pakraščius turėjo laikyti. Dėl tų datavimų čia, aišku, niekad nesutiksam, visi vienuoda. Čia, kad sako, 800 metų, gal ta kulgrina irgi, gal 1000 metų, ir, gal tam tai 500 metų. Ir. Nes akmeną, kaip ir sumesti, kaip sakiau, iš pradžių, tai šatras kokį sumėti, paskui užmėti akmens ant viršaus, iš šonų turėtų laikyti ant žolinę baslę turėtų būti. O tu, kaip baslė išsitraukė, ant nupjovė, tada gali nusatyti ant laikmetį, tada gali prisirišti prie to maždaug kokiam datavimus. Atmintis ir tas pats sugebėjimas buvo. Bet suprant, jeigu rodinti kažkokį tigrą, kažkokį 11 amžiaus, nu, ištyrinėti, jiems pasakė, jūs iš tikrųjų ten rado, tai jau tas prie to, jau prie to tigrą gali prisirišti, niekas nesitum pelkė, miškė, kažkokį nepamestų į tigrą, kažkas eika, riuomį prašakį, kažkam nusimūlė, kažkas kažkam pamėtų. Jė, ką kelsi tu inkliūti? Pelkė upė, tada reikalingas tiltas. Stiprios valstybės, kad užėmėmi svarbiausių prekybos kelią, galėjo statyti didelius tiltus. Archaiškiausias lietuvis tiltas – kulgrindas, dažniausiai ženklinančias veitas, kur buvo įsikūrusios svarbiausias, įvairias pro istorijos laikotarpės senovės lietuvių gyvenvietės. Apie šį žmogaus rankų kūrinį Česlovas Kuda parašė. Sietuvos kulgrinda – didis mūsų krašto archeologinis paminklas. Kulgrinda, kaip pačiupi su kuojas kūlį, tai kaip dyva kokie. Pasididžiavimas yra labai didelis. Žmonės gyvendami tokius raistus. Mums turėjo būti universalus ir išradinis. Ta didelė labą pagarbą ir sugebėjo žmonės išgyventi, dėl to sako, užsispyris žemais, toks ir šioks. Žmonės taikės prigamtos gyventi, o dabar gamta taiko prisavės.